Sveiki, norėčiau papasakoti apie mūsų humanitarinės misijos į Filipinus tikslus. Pirmiausias tai ir medicininis tikslas. Šeimos gydytojai konsultuos vaikus, šeimas, suteiks pirminę medicininę pagalbą. Paskui mes suteiksime edukacinę, socialinę pagalbą. Mes norim užsimti su vaikais, mokyti žaidimų, ugdyti sveikos gyvensinos įgūdžius. Darysim įvairiausius dalykus, kad vaikai būtų užimti, įtraukti bei prosocialias aktyves veiklas. Mes taip pat turime ir dvasinius tikslus. Mes norime padrasinti ten dirbančius žmonės, savanorius, kelis darbuotojus, kurie dirba to organizacijai, kad jie toliau tęstų ir dirbtų su pačiais skurdžiausiais savo visuomenės žmonėmis. Dar vienas labai svarbus tikslas, tai yra mums patiems mokytis. Mokytis prisiliesti prie skurdo, mokytis prisiliesti prie žmonių, mokytis pakviesti bendruomenę įgyvendinant socialinius projektus. Po pirmosios misinės kelionės Filipinuose aš supratau, kad aš noriu darbuotis Panevėžyje. Po antrosios kelionės mes įkūrėme dienos centrą Panevėžyje ir jisai 3 metus dirba. Aš važiuoju į šitą misiją 3-ąjį kartą su tikslu, kad kažką išmoktumėm, kad įsikvėptumėm ir kažką gero ir gražaus atsivežtumėm į Panevėžį. Jeigu norite paremti mūsų misiją, galite aukoti pinigų, galite prisidėti prie priemonių, kurias mes nusivežtume į misiją, arba galite palaikyti mus dvasiškai, palaikyti mus malda. Prisidėkite ir palaikykite mus.